Юля, сказка хаоска. Čiamas iš tolė. Nuo lėstos. Pats atakuoja sudėtingai ir pataiko. Pataiko Kevinas Čiamas. Georgios ginasi labai kibiai. Echodas yra du taškai. Ryto šeši čia pasitikėjimas šiuo žaidėjo. Ne tu Volovai, o jis, tu su pražanga. Pako sukuria viską. Tinkas, manau, Dainiaus Adomaičio manevras. Ko daugiau kūrybos, Bendžius yra. Ir čia sukuria būtent tų Volovėjus ir Dovis Bičkan. Panajotis, puikus, puikus Panajotis. Meta pats. Yra. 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 Meta Hardeno stiliumi. Nėra. Viskas. Viskas. Kėdainiai. Kėdainiai šiandien trukuoja. Kėdainiai šiandien trukuoja. 68, 65.